Penktadienio birželio 28 dienos Jurbarko žiniose matysite. Rajono politikai pasididino savo darbo užmokestį. Rajono biudžetui tai papildomai kainuos apie 70 tūkstančių eurų per metus, o atlyginimą gaus net ir nedalyvaujantys posėdžiuose. Jurbarko rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuro specialistai džiaugiasi naujomis patalpomis ir automobiliu. Intensyviai ruošiamasi Liepos 19-ai sinagogos memorialo atidengimo iškilmėms. Paskutinį šio mėnesio ketvirtadienį vykusiame Jurbarko rajono savivaldybės tarybos posėdyje vietos politikai be didelių ginčių ir diskusijų pasididino savo darbo užmokestį. Siūlymą padidinti pasiruošimo vienam klausimui laiką nuo 1 valandos iki 2 pateikė 10 tarybos narių. Tame pačiame administracijos parengtame sprendimo projekte darbo siūlymas ir apmokėti tarybos narių laiką praleidžiamą bendraujant su rinkėjais. Pagal iki šiol galiojusią 2016 metais patvirtintą tarybos narių veiklos apmokėjimo tvarką, tarybos narių darbo laikas apskaičiuojamas skiriant nedaugiau kaip po 1 valandą pasirengti vienam klausimui. Projekto rengėjai, mero ir tarybos sekretoriatas paskaičiavo, jog 2018 metais vidutinis tarybai pateiktų svarstyti klausimų skaičius buvo 34 klausimai per mėnesį arba 34 valandos apmokamo savarankiško pasiruošimo laiko. 2018 metais komitetų ir posėdžių trukmės vidurkis siekė 3 valandas, o tarybos posėdžių 3,5. Atsižvelgiant į šiuos duomenis, laikas, dirbtas rengiantis tarybos posėdžiams, praėjusiais metais sudarė apie 84% viso tarybos nario darbo laiko. Centrinės administracijos buhalterijos duomenimis apmokant už darbą taryboje šių metų gegužės mėnesį 1 valandos įkainis sudarė 7 eurus 21 euro centą. O vidutiniškai per mėnesį apskaičiuota bei tarybos nariams buvo išmokėta 7700 eurų. 2019 metais tarybos narių darbui apmokėti buvo suplanuota išleisti 83 tūkstančius eurų darbo užmokesčiui bei 1203 eurus socialiniam draudimui. Už darbą posėdžiuose sausio gegužės mėnesiais jau yra išmokėta 39 719 eurų. Įvertinant tai, kad iki kitų metų pabaigos bus mokama už birželio mėnesio posėdį, bei dar liks 5 posėdžiai, o savarankiškas tarybos nario darbo laikas sudaro vidutiniškai 84% viso darbo laiko, antrajam pusmečiui papildomai dar iš biudžeto reikės maždaug 36 tūkstančių eurų. Kaip jau minėjome, diskusijų svarstančiai klausimą posėdžių salėje nebuvo. Prieš darbo užmokesčio didinimą tarybos nariam pasisakė tik vienintelis ilgametis tarybos narys Kasparas Jurevičius. Paskaičiuokit, prieš 10 dienų paskelbta medžiaga, 40 klausimų, 2 dienas posėdžiam, lieka 8 dienos, 10 valandai dieną ruošiamės. Tai kas dabar čia tokie tarpštuoliai, su kuo jūs čia susitikinėsit naktim, kas čia su kuo ką veiksit, aš nežinau. Man tai didžiausia gėda, jeigu biedni esam čia į tarybą atėję, norim prasigyventi, tai ieškokim galimybių, kaip kituose rajonuose yra, kaip kad apmokėti iš kažkur. Bet tokį nesąmonę reiškia, kaip dabar mes čia prakišinėjom, tai visiškai tai niekur netinka. Tai tie, kurie dirba tik tai nuo 8 vakaro, arba kurie niekur nedirba, tai aš sutinku. Jie gal gali tokį tabelį pildyti, tai jau bus pažeidimas. Nes darbo kodeksas nurodo, kad negalima dirbti ilgiau su sutartiniu darbu kaip 60 valandų per savaitę. Ir negalima dirbti ilgiau kaip 6 dienas iš eilės. Tai mes nei to punktų laikomis, nei to punktų. Priešingą nuomonę išsakė tarybos naujokė Inga Molevaitė. Iš tiesų tarybos nariai dirba turbūt ne tik tas prieš 10 dienų, kada yra paskelbiami visi darbotvarkės klausimai, o turėtų dirbti šiaip jau visą mėnesį. Kitas dalykas, mes ir komitete išsakėm nuomonę, kad yra tokių klausimų, kur iš tiesų yra tik tai formalumas, mes keičiam
vieną žodį ir taip toliau, tačiau yra tikrai tokių klausimų, kur mes praleidžiam ne vieną ir ne dvi valandas, taip kad reikia atsižvelgti tai ir aš siūlau visiems tarybos nariam dirbti iš esmės ir žiūrėti labai pozityviai, tai kuo mes daugiau darysim, kuo mes daugiau stengsimės, tuo mūsų rajonos nuo to geriau tik tai gyvens. Tai čia kiekvieno aišku teisė pasirinkti ir kiekvienas mes pasižiūrėsim, kiek kur praleidžiam, tačiau siūlau tikrai pritarti šiam sprendimui. Dar prieš balsavimą buvo išbrauktas punktas, kuriame kalbama apie darbo užmokestį bendraujant su rinkėjais, tačiau pritarta tarybos nario algos didinimui, tad nuo šiol vidutiniškai jis sieks apie 600 eurų neatskaičius mokesčių. Posėdžio pertraukos metu pakalbinti tarybos senbuviai tikino, jog vienos valandos pasiruošti vienam posėdžio klausimui tikrai neužtenka. Jūs dirbot praeitą tarybą. Sakykite, ar tos vienos valandos išties mažai, kad įsigilinti klausimą? Tas tarybos narys, kuris iš tiesų ruošiasi visiems tarybos klausimams, susitinka su rinkėjams, tai bent man tos valandos niekada neužtekdavo. Dabar tai irgi yra sudaryta galimybė iki 2 valandų, bet niekas nedraudžia tarybos narių rašyti ir pusę valandos, ir valandos, jeigu pažiūrė kažkoks techninis klausimas, kur yra gatvės ten pavadinimo pakeitimas ar kažkas, na, niekas neliepia rašyti 2 valandų, čia yra sąžinės klausimas. Dabar, kad ir šitam tarybos posėdžiui mokyklų klausimų tarsi pasiruošti, pasirengti, nors aš turėjau naujo nusišalinti, tai skiriau tikrai ne valandą, ne dvi ir net ne dešimt. Aš galiu pasakyti, kad kai kuriem klausimam net ir per daug yra, bet kai kuriem yra per mažai ir 2 valandų. Nes žinot, jeigu reikia nuvažiuoti, pavyzdžiui, klausimas liečia Juodaičius, reikia nuvykti tenais, gal su bendruomenė pabendrauti ir pagalvokit, vien kelionės tada išeina porą valandų, dar ten bent valandą reikia pabūti. Bet aš niekaip nesuprantu, jeigu žmogus jisai klausimai sprendžia greičiau negu per 2 valandas, tai jis, aš manau, nerašysi savo laikaraštį, kad jis dirbo ten 2 valandas. Tikit kolegų sąžiningumu? Be abejo, ten iš tarybą išrinkti, manau, rajonų patys sąžiningiausi žmonės. Aš manau, kad tikrai neužtenka, nes tarybos narys yra vis tiek atsakingas prieš visuomenę ir tarybos narys dirba ne vien posėdžio klausimui pasirengti, jisai dirba ir su atskirai ir su gyventojais, su visuomenė susitikinė, jis dirba tikrai daug ir aš manau, kad tikrai nėra per daug ir tai nėra tokie dideli pinigai ir galbūt daugiau tarybos nariai bus įpareigoti, dirbti, atsakingai žiūrėti klausimų sprendimo ir aš tai nemanau, kad čia būtų kažkoks tai pažeidimas arba nusikaltimas. Jeigu sėkia aš dirbu, tai jeigu yra tam tikslui skiriamas kažkoks tai atlygis, tai aš manau, kad jį galiu teisingai priimti. O jūs manimo, ar teisinga būtų mokėti tarybos nariui darbų užmokestį, jeigu jis nedalyvavo posėdėje, bet užpildė tą bilį? Nu, jeigu jis nedalyvavo, jūs taip, kaip sakyti, jis jeigu nedalyvavo posėdį ir ruoštis klausimam yra du skirtingi dalykai. Nedalyvaut posėdį, tai reiškia vienas dalykas yra, bet ruoštis klausimam kitas. Taip, jis turi pilną teisę ir nedalyvaudamas posėdį užpildyti būtent visą tą žiniaraštį, nes jis vis tiek, kaip ten bebūtų, klausimams rengiasi. Galbūt kažkokios tai aplinkybės lėmė, kad šitas tarybos narys tiesiog negalėjo dalyvauti posėdį. Ta patį tvirtino ir politikos naujokė Inga Molevaitė, kurios parašas buvo ir tarpė 10 tarybos narių teikusių pasiūlymą didinti tarybos narių darbo užmokestį. Tikrai mažai ir šiaip tai aš panalizavau ir kitų savivaldybių, reiškia, kokie yra pas juos tvarka, tai sakyčiau, mūsų savivaldybė įsiskiria labai jau tokiu mažo atlygio apskritai, nes nėra prašoma nei kanceliarinių išlaidų, nei kompensacijų ir panašiai, tai jeigu mes pasilyginsim su Šakių rajonų savivaldybės tarybos nariais, tai jie praktiškai gauna apie 400 eurų rankas, ar ne, tačiau mano galva, tai apskritai turėtų būti kažkoks tai viena tvarka, kur ne, tada mes negalėtumėm turėti tiek daug interpretacijų, nereiktų ginčytis vieni kitiem ir panašiai. Ir konkrečiai aš kaip naujokė galiu labai aiškiai pasakyti, kad taip yra tokių klausimų, kur aš užtrunku tikrai net neįtelpu tas valandas, apie ką mes čia šnekam. Ir jeigu tai yra kažkoks tai formalumas ir mes keičiam tik tai vieną žodį, tai viskas aišku, bet kur mes ten užtrunkam ar ne 3 ar 4 minutės pagalvojimui, tačiau yra tokių klausimų, kur, sakykime, aš konkrečiai susidūrėjau su keliais atvejais, kur užtrukau tikrai ne vieną ir ne 2 valandas. Kartu su Inga Molevaite
dėl didesnio darbo užmokesčio kreipėsi ir Algirdas Gudaitis, Vilma Venslauskinė, Arūnas Samys, Audronė Zairys, Aivaras Šlekys, Darius Virvilas, Gintaris Toškus, Gražvydas Ažna bei tarybos nario mandatą į sekretoriato vedėjos postą iškeitusi Genė Gudaitinė. Įdomu tai, jog toks raštas buvo pasirašytas gegužės 8 dieną. Tai yra nepraėjus nei mėnesiui nuo to posėdžio, kai tarybos nariai davė priesaikas. Penkiems iš šį raštą pasirašiusiems tarybos nariams ši kadencija yra pirmoji, o iki gegužės 8 dienos tuomet jie te buvo dalyvavę tik dviejose posėdžiuose, iš kurių viename davė priesaiką ir išsirinko vicemerą. Matomai juos išgazdino antrą kartą susirinkus į posėdį darbo tvarkyje rasti 29 klausimai. Dar įdomiau šiame sąraše atrodo esančių Aivaro Šlekio ir Arūno Samio parašai, nes jie dirbti rajono žmonių labui prisiekė tą pačią gegužės 8 dieną, kaip ir pasirašė prašymą didinti atlyginimą. Po posėdžio rajono meras tvirtino, palaikantis tiek tokį siūlymą, tiek ir priimtą sprendimą. Bei sakėsi manantis, jog didesnis atlygis už darbą bus puiki motivacija geriau dirbti. Iš tikrųjų, praktika labai įvairi Lietuvoje yra, atlygimo dydis labai labai skiriasi. Vienur mokama už valandas, kurias tarybos narys skiria susipažinimui su tarybos sprendimais, kitur mokama už patirtas kanceliarines išlaidas, už patirtas automobilių kuro išlaidas įvykimo surinkėjas. Ir turbūt neturime tokio universalaus sprendinio, aiškos paprasto, kad tikrai kiek būtų atlyginta tarybos nario. Tačiau puikiai suprantame, kad tarybos nario tarnystė yra atsakinga. Ir jeigu kiekvieno atsakinga tiek, kiek jisai ją žiūri atsakingai pats, kadangi tai yra įsipareigojimas rinkėjui tikrai padėti, sprendžiant tarybos administracijai pavestus klausimus, priimant galutinius sprendimus. Todėl, mano manimo, nepelnytai piktinasi tie, kurie mano, kad tiek ar tiek galėtų būti valandą arba dvi. Buvo prašymas iki 2 valandų, dėl kiekvienas tarybos narys pagal jo turbūt finansinės galimybės be abejo, pagal jo poreikius ir pagal jo darbą, jisai pas nuspręs visiškai neprašyti atlygio, prašyti valandą, pusantros ar dvi. Vėlgi žinot, koks tai buvo sprendimas ir tai yra kiekvieno tarybos nario reikalas, todėl pats taip pat balsavau šito tarybos sprendimą, nes tikrai gerbiu tarybos narius, gerbiu pasirinkimo teisę ir manau, kad aš taip galvoju, kad tikrai turėtų pagerėti galbūt darbo kokybė, bet pasme pagalba didesnė, jie tikrai turės didesnį galimybę įsigilinti, susipažinti sprendimų projektais ir buvo tokia pastaba, kad likus tik 10 dienų tarybos sprendimai būna paviešinti. Tai tarybos sprendimai tikrai yra keliami gerokai anksčiau, tačiau paskutinis terminas būna prieš 10 dienų, taigi tikrai tie, kurie nori, tai to laiko turbūt iš tikrųjų gerokai ilgiau trunka nei tos 2 valandos, nes yra tikrai sudėtingų tarybos sprendimų, kuriam susipažinti reikia gilintis į teisės aktus, kuriais remiantis tarybos sprendimas parengtas. Tai yra įstatymai, poįstatyminiai aktai, taip pat tikrai tai nėra daug ir aš manau, kad čia, vėlgi, kaip sakau, kiekvieno tarybos nario yra atsakomybė ir manau, kad niekas tikrai nepiknaudžiaus. Sumažinom žemės mokestį, sumažinom nekilnojamo turto mokestį, dabar dar padidinam tarybos nariams algas. Iš ko gyvensime? Tai tarybos nariai yra tie, kurie sprendžia pajamas ir išlaidas. Tai vėlgi turbūt visi puikiai supranta, kad pajamos yra gaunamas dviejų šaltinių iš valstybės biudžeto ir iš savivaldybės biudžeto, iš biudžetų, kurie mokami, iš mokesčių, kurie mokami tiesiai į savivaldybės biudžetą. Tai todėl labai kiekvieną kartą prašom, kada balsuojame dėl lengvatų, tikrai įsitikinti, turbūt čia ne tik šitas klausimas, tai yra ir kofinansavimas kitų mūsų projektų, nes jeigu mes nenorime sumokėti, tai išleis nebus ką. Tarybos darbas, darbo kokybė yra labai svarbus aspektas, todėl čia sunku pasakyti iš tikrųjų, ar tai gerai ar blogai, bet manau, kad tarybos nariai, kurie tikrai priimė priesaiką, jie turi dirbti gerai ir jie mano, kad tikrai patys geriau mato, reikia ar nereikia to atlygio.
Šiuo metu birželio 13 dieną tyliai ir ramiai, be didelių iškilmių ir simbolinių juostų kirpimo, buvo pasidžiaugta vienu iš Jurbarko rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuro dar 2018 metų pabaigoje pradėto vykdyti projekto Jurbarko rajono gyventojų sveikos gyvensenos skatinimas finansuojamų ES struktūrinių fondų lėšomis etapų užbaigimu. Naujos salės pristatymo bei įsigytų naujų įstaigos automobilių. Šventinėje popietėje dalyvavo rajono ir savivaldybės administracijos bei skyrių vadovai, Jurbarko rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuro draugai bei partneriai. Pasak šio biuro direktorės Dianos Griškuvienės, naujos salės turėjimas leis biurui daug efektyviau įgyvendinti ir kitas tame pačiame projekte numatytas veiklas. 2018 metų birželio 8 dieną mes pasirašėm sutartį su ES agentūra ir prieš tai buvom, aišku, parašę paraišką ir kai pasirašėm sutartį, pradėjom įgyvendinti projektų, europinių projektų veiklas. Tai yra, gavom 137 tūkstančius eurų ir tai buvo, pirmiausia, tai yra veikloms, tai yra projektų vykdymas, kas tai buvo veiklos, tai mokymai su fizinio aktyvumo skatinimo temomis, sveikatai palankios mitybos skatinimo, alkoholio, tabako ir kitų psichoaktyvių prevencijos temomis, psichikos sveikatos stiprinimo temomis vaikams ir suaugusiems, be to užkrečiamų ligų prevencijos ir asmens higienos įgūdžių ugdymo temomis, pirmosios pagalbos mokymai vaikams ir jaunimui ir be to tikslinėms grupėms. Tai kitaip sakant, projektų veiklos apima visas tikslinės grupės, ta prasme, Jurbarke, kad kuo platesnė auditorija, kuo platesnė žmonių ratas gautų visas šitas paslaugas. Ir kartu mes galėjom pasidaryti remontą mūsų patalpose, salėje. Ten buvo tikrai kokios kokybės patalpos ir, žodžiu, kad galėtumėm vesti mokymus, tarkim, organizuoti konferencijas, mokymus, va šitom numatytom temom Jurbarke, tai reikėjo ir salės remontų, ir įrangos, ir kartu gavom automobilį, ir kad galėtumėm veiklas visas vykdyti rajone. Tai labai džiaugiamės, kad visos veiklos vyksta pagal planą, kad jau labai didelę dalį gyvendinom, bet viso projektas vyksta iki 21 metų, tai aišku, dar bus visko, dar bus labai daug visokių veiklų, o pagrinde, kaip čia, remontai, įranga, jau viskas yra įsigyta, dabar jau realiai liko veiklų vykdymas. Kurios iš jūsų išvardintų veiklų yra, na, galima sakyti, tokios populiariausios, kurios žmonėms yra įdomiausios, galbūt, į kurias daugiausiai susirinka jų varkyti? Tai vienareikšmiškai fizinio aktyvumo. Tai kad ir kur jūs bebūtų, ar bet kuriam rajono kraštelyje, ar pačiam mieste, fizinio aktyvumo sulaukia daugiausiai dėmesio. Na, aišku, dar labai aktualu mityba, tai irgi jeigu tik tais atvažiuoja kažkoks tai dietologas ar paskaita kažkuo įdomi, kur, kaip pasakyti, galima būtų taip įvardinti, kad daugiausiai dėmesio susilaukia tos, kurios yra praktiškai panaudojamos, kurios atrodo realiai naudingos kiekvienam žmogui. Tai ar tai būtų vaikas, ar tai būtų suaugęs, tai sulaukia bet kokiu atveju dėmesio šitos veiklos. Mūsų nuomonė, tai labai svarbu yra dar pirmos pagalbos kursai, kuriuos dabar, aišku, vykdo ir krizių centras, ir kitos, sakykime, pagal projektus vykdomos ten programos yra. Bet tai yra labai svarbu nuo pat darželių. Mes mokinom, kaip, tarkim, užspringus padėti draugui ar iškviesti pagalbą. Mano asmeninė nuomonė, tai turėtų būti nuo pat, kuo mažesnis vaikas, ta prasme, eigoja visą tai įsisavins, metai iš metų iki pat mokyklos baigimo, kad užsitvirtintų žinios, kad žinotų tiksliai, kaip suteikti pagalbą tam artimam žmogui ar kažkokiam šalia esančiam. Tai va, tai veiklos tikrai naudingos ir tikrai pasiekia visą rajoną, tai labai džiaugiamės tuo. Iš kur eiliniam dirbarkiečiui sužinoti, apie kur kada vyks, kokie užsiėmimai, na, kad galėtų savo laiką planuotis, kada ateiti? Tai pirmiausia, tai yra mūsų tinklapis, tai jurbarko.vsb.lt, kur tenai visa platinama informacija. Be to nuolat stengiamės, kad būtų, dabar jau bus tikrai, kas mėnesį bus paskelbtas spaudoje, tarkim, bus skelbimas, kur viskas bus surašyta.
tarkim, Liepos mėnesį vyks tokios ir tokios veiklos. Ten Rugpjūčio mėnesį tokios ir tokios. Ir taip vat, visus likusių projekto laiką, kad žmonėms būtų tie, kas skaito, tarkim, popierinę spaudą. O paskui elektroniniam priemonėm, tai yra socialiniai tinklai ir Jurbarko savivaldybės puslapis, prižadėjo dalintis, yra skelbimai būna lentose ir per labai platinam informaciją per, tarkim, per trenerius, kurie su mum draugauja fizinio aktyvumo, tarkim. Tai labai įsijungia aktyviai visus treneriais ir platina tą pačią informaciją. Tai artimiausios veiklos, na dabar pasinaudojant proką, ką bus galima nuveikti, sakykim, Liepos pradžioje, iki Liepos vidurio? Mes planuojam renginius prie vandens, jeigu leis oras, tikslią datą dar negalim pasakyti, vat bus, aišku, gal rytoj patikslinsim ir, kaip sakiau, bus skelbimas laikraštyje, ar ten socialiniuose tinkluose, ar mūsų puslapyje, tai akcijos prie vandens. Tai kaip elgtis, tarkim, ištikus nelaimės, ten, ar tai šilumos smūgis, saulės smūgis, ar ten skendimo, ta prasme, kaip elgtis pirmos pagalbos, sakykim, suteikimo atveju. Tai va, tai artimiausios tokios, o paskui fizinio aktyvumo, aišku, kažkas tai bus, dabar, tarkim, buvo pilatesų treniruotės suaugusiems, paskui gal Liepos mėnesį šiek tiek duosim palsėti nuo fizinio veiklų, paskui rugpjūtį mėnesį vėl grįšim prie fizinių veiklų, bet Liepos mėnesį tai planas yra prie vandens. Nenumaldomai artėja Liepos 19-oji diena, kai Jurbarke bus atidengtas sinagogų aikštės memorialas, kokio nėra ne tik Lietuvoje, bet ir visoje Europoje. Garsas apie šį architektų ir skulptorių Zundelovičių šeimos Jurbarke kuriamą architektūrinį šedevrą jau seniai apskriejo kone visą pasaulį. Todėl šio kūrinio atidarimo iškilmėse tikimasi sulaukti ypatingai didelio ir gausaus tiek žydų bendruomenės, tiek ir išeivių iš Jurbarko būrio. Prieš dvi savaitės, birželio 10 dieną, Jurbarko sinagogų aikštėje buvo pradėti pagrindiniai memorialo montavimo darbai. Iš Širvintų atvežta 10 iš 30 po vieną toną sveriančių granito plokščių, kurias rūpestingai derino monumento autorius, žinomas skulptorius, Dovydas Zundelovičius ir jo sūnus Gregorijus, bei kiti architektų komandos nariai. Ta pačia savaitė buvo pristatytos ir likusios darbams užbaigti reikalingos medžiagos. Ant memorialo granito plokščių įamžintos Jurbarke gyvenusių žydų šeimų ir karo metais žydus gelbėjusių lietuvių pavardės. Kaip žinia, memorialas statomas privačiomis lėšomis, padedant užsienyje gyvenantiems žmonėms, kurių protėviai yra keli iš Jurbarko. Lėšas paminklui rinko ir asociacija, kuriame Jurbarkui, į kurio sąskaitą pinigus galėjo pervesti bei pervedė ir jurbarkiečiai. Šis projektas iš dalies finansuojamas geros valios fondo. Vienas iš šios idėjos autorių, rajono meras Skirmantas Mockevičius, džiaugdamasis, jog visi darbai vyksta sklandžiai, tvirtina, jog taip pat atsakingai yra ruošiamasi ir memorialo atidengimo iškilmėms. Na, Liepos 9 mes turėsime šventę, kuriai ruošiamės bene 4 metus, jau gal net ir daugiau, kadangi yra turbūt keletas aspektų. Pirmas tai, kad mūsų miestas yra tas, kuriame ilgus metus, prisimenant istoriją, gyveno įvairių tautybių žmonės ir labai didelė dalis sudarė žydų tautybės žmonės, kurie tragiško aplinkybių dėka, žinome, kokių buvo išnaikinti ir jų dabar nebelikė visai. Ir šita bendruomenė kūrė mūsų miestą, statė, dalyvavo nepriklausomybės kovose už Lietuvos laisvę ir verti pagarbos ir prisiminimo. Todėl mūsų išeivių arba tų, kurie čia gyveno, kurių seneliai Zundelovičių dėka, yra sukurtas, baigiamas kurti, jo visi gali pasižiūrėti Kauno gatvėje. Tikrai gražus projektas, kurio nėra niekur Lietuvoje. Tai mes būsime tikrai pirmieji skirtiniai šiuo atveju, kadangi vienoje vietoje bus 2000 pavardžių, apie 2000 tiek jidiš kalba, kurią kalbėjo tuo metu čia gyvenę žydai, tiek lietuvių kalba. Tie žmonės bus įvairių likimų. Vieni buvo sušaudyti, kiti vėliau išvažiavo į įvairius pasaulio šalis, į Ameriką, Pietų Afrikos Respubliką. Ir šalia jų bus įrašyti ir 53
gelbėtojų, lietuvių ir barkiečių, kurie mūsų rajone aplinkinėse teritorijose karo metu, rizikuodami savo gyvybę, gelbėjo žydų šeimas. Visas paminklas taip pat simbolizuoja paminklo centrinė ašis sinagoga, kuri buvo sudeginta, kurią privertė pačius žydus sudeginti. Ir ta tokia tragiška likima, bet būtent priminimas, kad atgal sugrįžta bendruomenė, kurie čia gyveno ir projektas jau šiandieną domina visą pasaulį ir mes nebejotinai padarys dar didesnių traukos centrų Kauno gatvę, atgaivins Kauno gatvę ir tuo pačiu visą rajoną ir parodys, kad mes tikrai sugebame prisiminti istoriją, sugebame visą tai įprasminti tikrai labai gražią formą, jau labiau, kad Dovydas Dundalovičius yra pasaulinio garso skulptorius, gyvendas jau 30 metų Izraelyje ir pats savo rankomis viską sukūrė, visą savaitę alinančiuose karščiuose montavo paminklo plokštės nuo ankstyvos ryto iki vėlyvos vakaro ir tikrai jo teigimai prasmino tai, ką seniai galvojo, kad tą atminimą sugražino savo šeimos, savo tautos atgal į Jurbarką. Šventė prasidės 12 valandą iškilmingo atidarymo prie pačio memorialo. Kviečiame tik pirmus Lietuvos asmenis, aukštus asmenis, ambasadorius, ministerijų atstovas, tiek užsienio reikalų, tiek kultūros ministerijos, kurie tikrai daug prisidėjo prie šito pagalbos, kad projektas šitas gimtų ir gros Arkadijos Gotesmano ansamblis bei Vilniaus klezmerio muzikantai. Tai vėliau šventė persikels į kitas erdves. Bus galima pasižiūrėti parodą gobelenų krašto parodų krašto muziejos parodų salėje, pasižiūrėti parodą Dovydo Zundalovičiaus mokinių, kuri vyks Grybo muziejuje, o vakare 4 valandą bus toks baigiamasis renginys, kur bus galima pasiklausyti diskusijos, kurią ves garsus aktorius Mykolas Vildžiūnas, diskusijos su arba pokalbio su kūrėju, su projektuotoju, tiksliau su visa šeima, Zundalovičių šeima, kaip gimė projektas, kodėl būtent toksai sprendimas. Tai tikrai, manau, ir padėkosime rėmėjams, nes rėmėjai buvo iš viso pasaulio. Projektas yra unikalus tuo, kad jame nėra nei cento valstybės arba savivaldybės biudžeto, tai yra dovana viso pasaulio ir jurbarkiečių Jurbarkui. Dovana, kuri tikrai įamžino tiek atminimą, tiek ateities kartoms išsaugojų žmonių, kurie buvo tikrai verti gelbėdamis. Rizikavo savo gyvybę, gelbėdami žydus karo metu. Esi laimingas, kai net internetas be jokių įsipareigojimų, nes Baltikum internetas už mažesnę kainą. Laisvė viską keisti. Paprastai, lengvai, Baltikum.
seni ąžuolai. Kur pilnus metus švietė saulė ir geležinė.